Mes ginsimės iki paskutinės minutės. Mes ginsim savo radiją ir televiziją. Ta naktį buvo paleisti 7 šūviai į Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. 40 dienų paieškų pagaliau surasta dingusi Vajagų šeima. 2 million residents of the Baltic states linked hands to protest not only what happened 50 years ago, but to send a message of defiance. Kupreliškis buvo maža ir rami lietuviška kaimo bendruomenė, kurioje visi vieni kitus pažinojo. Čia gyvenimas tekėjo lėtai ir numatomai. Šeimos dirbo žemę, vaikai ėjo kartu į mokyklą, o didžiausi rūpesčiai buvo sezonų kaita ir derlius. Tačiau 1995 metų pavasarį Mindaugas Daunoras, išskirtinis jaunas vyras, išmintingas, darbštus ir brandus už savo metus, ėmė jaustis neramus. Jo šeima, patėvis Jurgis Vajiga, mama Danutė ir jų 10 metų dukra Rūta, Mindaugo sesuo, išvyko į Latviją. Tokios kelionės buvo įprastas dalykas to meto kaimo šeimoms, dažnai vykstančioms pirkti ar parduoti prekes. Jie turėjo grįžti po 3 dienų, bet 4 dieną nuo išvykimo Mindaugas vis dar laukė. Tačiau jis nusprendė nepergyventi ir būti stiprus. Tėvas žino, ką daro, o ir namuose yra daug darbo, galvojo jis. Nepaisant šeimos nebuvimo, Mindaugas ir toliau kasdien ėjo į mokyklą, rūpinosi ūkiu ir net vežė pieną į vietinę pieninę. Jo atsidavimas ir pareigingumas pelnė viso kaimo pagarbą. Mindaugas visada buvo gabus mokinys. Puikiai sekėsi matematikoje ir fizikoje. Buvo mandagus, uždaras ir paskendęs mintyse. Mokytojai apibūdino jį kaip tylų ir intelektualų vaiką, prašantį poeziją apie sielą ir mėgstantį piešti. Net buvo pakviestas į Kauno technologijos universitetą. Jis buvo tas sūnus, apie kurį svajoja kiekvienas tėvas. Protingas, ambicingas ir be galo darbštus. Tačiau dienos virto savaitėmis, o šeima vis dar negrįžo. Mindaugas neparodė jokių ženklų, kad būtų sukrėstas ar gailėtųsi. Kai mokytojai klausė apie jo tėvus, jis tiesiog atsakydavo, kad jie išvyko ir negrįžo. Jis gūžteldavo pečiais ir tęsdavo savo dieną. O ką kita jis galėjo padaryti? Jo atsparumas greitai tapo kaimo kalbų objektu. Žmonės matė jį kaip tragišką jaunuolį, kuris neša neįsivaizduojamus rūpesčius. Tėvai netgi naudojo Mindaugą kaip pavyzdį savo vaikams, atsakingumo ir atkaklumo simbolį. Buvo rašomi straipsniai apie jo nepalaužiamą dvasią. Bet kaip laikas ėjo, Mindaugas turėjo pereiti į kitą etapą. Jis tapo vieninteliu žmogumi ūkyje, kurį reikėjo prižiūrėti, o darbo vienam buvo labai daug. Tad jis pradėjo planuoti šeimos turto ateitį. Pardavinėjo gyvulius, ieškojo nuomininkų žemei ir net pardavė patėvę seną automobilį. Kai buvo paklaustas, kodėl taip elgėsi, jis atsakė, kad tiesiog ruošiasi blogiausiam. Jei tėvai niekada negrįš, jis turi pasirūpinti savo ateitimi. Tačiau ne visi buvo įsitikinę jo ketinimais. Laikui bėgant pradėjo sklisti abejonės. Kai kurie matė jį kaip gedintį sūnų, bandantį išgyventi. Kiti pastebėjo keistą dalyką. Mindaugas netrodė liūdnas. Atrodė, kad jis buvo laisvesnis, beveik atsipalaidavęs. Bet nebuvo jokių kovo žymių, jokių įsilaužimo pėdsakų, jokių desperatiškų pagalbos šauksmų. Jo šeima tiesiog dingo. Ir vis daugiau kaimo žmonių pradėjo klausti, ką iš tikrųjų žino Mindaugas. Vieną naktį kaimynė nuėjo pas Mindaugą, norėdama patikrinti, kaip jis jaučiasi. Rado jį vieną, žiūrintį į grindis. Jo akys buvo sausos, tačiau veidas išreiškė kažką, ko nebuvo galima suprasti. Ne liūdesį, o tas, kas atrodė kaip gilūs apmąstymai. Jis buvo pasimetęs, lyg spręstų galvosūkį, ir kai jis su juo kalbėjosi, jis tiesiog šypsojosi. Galbūt tuo metu Mindaugas iš tikrųjų jautėsi palūžęs. Mindaugas buvo tobulas sūnus, idealus mokinys, atsakingas jaunas vyras, paliktas pasirūpinti savimi. Tačiau kol visas kaimas svarstė, ar jis gali būti susijęs su šeimos dingimu, tyrėjai netrukus atrado tiesą. Po jo ramiu elgesiu slėpėsi paslaptys, kurios šokiravo visą tautą. Kiekvienas jo veiksmas ir žodis buvo apgalvotas, suplanuotas ir šaltas. Ir visa tai prasidėjo nuo vienos smulkios detalės, kuri sugriovė beveik tobulą melą. Tobulas monstras, slepiantis savo tikrą prigimtį už mielų akių. Po kelių savaičių dingimo įvyko pirmasis tikras įtrūkis Mindaugo pasakojime. Į pagalbą buvo pasikviestas žinomas lietuvių ekstrasensas Pranciškus Sabaliauskas, kurį atvedė vienas iš dingusios šeimos giminaičių.
Eidamas pro Daunorų namus, jis pasakė šiurpų pareiškimą. Atsakymas yra čia. Tai sūnaus darbas. Tai buvo šokiruojantis kaltinimas. Iki šiol Mindaugas buvo kaimo auksinis berniukas, bet dabar buvo pasėta abejonė, nors teisėsauga pradžioje atmetė ekstrasenso teiginius. Kaimo gyventojai negalėjo ignoruoti nerimo jausmo, kad kažkas visgi negerai. Tyrėjai pradėjo kruopščiau stebėti Mindaugo elgesį ir tai, ką jie atrado, tik padidino jų susirūpinimą. Mindaugas atrodė vis labiau atsipalaidavęs. Kai kurie jo klasės draugai net pastebėjo, kad jis pradėjo dažniau šypsotis, juokauti. Didžiausia raudona vėliava buvo tai, kad Mindaugas pradėjo pardavinėti šeimos gyvulius, ką jis tikrai nebūtų daręs, jei tikėtų, kad jo tėvai vis dar sugrįš. Turiu pasirūpinti ateitimi, turiu išgyventi. Tai buvo logiška, net praktiška, bet ar tai buvo gedinčio sūnaus reakcija? Kuo galiau teisėsauga nagrinėjo situaciją, tuo daugiau nerimą keliančių detalių jie atrado. Daunorų namai, nors ir buvo ūkyje, buvo nepriekaištingai švarūs, nebuvo jokių kovos ženklų, jokios netvarkos, nieko neįprasto. Iš tiesų, viskas atrodė per daug tvarkinga. Namai, priklausantys 5 žmonių šeimai, įskaitant 3 vaikus, buvo beveik nenatūraliai švarūs. Nėra neplautų indų, nešvarių skalbinių, nepalikta pusiau suvalgytų patiekalų. Atrodė tarsi kas nors būtų skyręs laiką ir ištrynęs kiekvieną normalios kasdienybės gyvenimo pėdsaką. Tačiau net ir šios įtarimų detalės nesuteikė atsakymų, kur dingo šeima. Tada buvo atrastas šulinys. Už namų stovėjo senas šulinys, kuris neseniai buvo užtaisytas storu betono sluoksniu. Mindaugas paaiškino, kad jis ir jo patėvis uždarė šulinį prieš dingimą. Vanduo tekėjo į garažą, sakė jis. Reikėjo uždaryti. Įtikinamas paaiškinimas, bet kažkas dėl to nesiderino su tyrėjais. Kodėl kaimo šeima, ypač finansiškai nestabili, turėjo švaistyti išteklius uždarydama šulinį ankstyvą pavasarį? Kodėl betonas buvo maišomas namuose, o ne prie šulinio? Ir svarbiausiai, kodėl niekas kaime apie šį remontą nebuvo girdėjęs anksčiau? Tai buvo mažas miestelis, visi vieni kitus pažinojo, tad remonto nepastebėjimas nesiderino su tikrove. Tyrėjai nusprendė, kad yra tik vienas būdas sužinoti tiesą. Jie atvežė įrangą, kad pramuštų betoninį sluoksnį. Pirmasis kūjų smūgis sudrebino namus. Mindaugas stovėjo šalia ir stebėjo. Jo veidas buvo neperskaitomas. Ir tada baisi tiesa. Kiekvienas smūgis atskleidė vis daugiau. Gabalą audinio, pagalvę, žmogaus galūnę. Ir galiausiai nebijotiną mirties kvapą. Tiesa, paslėpta po beveik metru kieto betono, pagaliau iškilo į paviršių. Mindaugas visą laiką stebėjo tylėdamas. Jis nekarto nesistengė jų sustabdyti, nereagavo. Tuomet, kai buvo atidengti jo šeimos palaikai, jis tiesiog sušnibždėjo vieną žodį. Tėtukas. Tylus prisipažinimas. Nevalingas paslydimas. Galutinis patvirtinimas to, ką policija jau buvo įtarusi. Berniukas, kuris apgavo visą kaimą, nebuvo gedintis sūnus. Jis buvo šaltakraujiškas žudikas. Ir baisiausia dalis, blogiausias detalės, buvo dar tik prieš akis. Kai tik buvo pramuštas betonas, byla prieš Mindaugą Daunorą nebuvo paremta tik įtarimais. Tai buvo faktai. Jo patėvio, motinos ir mažos sesers palaikai gulėjo po sukietėjusiu betono sluoksniu, kruopščiai paslėpti. Kai ekspertai dirbo su kūno atkūrimu, jie pradėjo dėlioti įvykių eigą, kad suprastų, kas tikrai nutiko tą kraupią naktį. Mindaugas planavo tai savaitės, gal net mėnesius. Visas motyvas buvo pinigai, augantis noras turėti turtų, nepykanta savo motinai ir desperatiškas noras kontroliuoti savo ateitį. Jo patėvis, Jurgis, visada buvo tas, kuris jį drausmino, kuris priimdavo sprendimus. Motina niekada nerodė jam daug meilės, o tada buvo jo jaunesnioji sesuo Rūta, nekalta mergaitė, įstrigusi tarp Mindaugo neapykantos taikinių. Ta lemtingą naktį šeima miegojo kaip įprasta, nesuvokdama, kad jų sūnus jau buvo nusprendęs jų likimą. Tyrėjai nustatė, kad pirmasis mirė Jurgis. Jis buvo subadytas kelis kartus. Jo kūnas rodė kovos ženklus. Jo žmona Danutė buvo kita. Jos sužalojimai rodė, kad ji kovojo, lyg būtų atsibudusi ir bandžiusi apsiginti. Tačiau tai, kas nutiko Rūtai, buvo baisiausias visų atradimas. Mindaugas iš pradžių bandė ją uždusinti, bet kai tai nepavyko, jis nunešė išsigandusią 10 metų mergaitę prie šulinio. Ji dar buvo gyva, kai jis ją įmetė. Ekspertų ataskaita patvirtino, jos mirties priežastis nebuvo uždusimas ar smūgiai. Tai buvo nuskendimas. Ji priešinosi, ji kovojo dėl išlikimo ir tame šaltame,
akmeninėme šulnyje. Ji mirė visiškai viena. Po nužudymų Mindaugas praleido valandas kruopščiai valydamas namus. Jis atsikratė kraujuotų drabužių ir patalynės, netgi perklijo naujus tapetus miegamajame, kad paslėptų bet kokius smurto pėdsakus. Po to jis įvykdė savo galutinį planą. Jis sumaišė betoną, uždengė šulnį, palaidojo savo šeimą po juo. Ir kai tai buvo padaryta, jis tiesiog nuėjo miegoti. Kitą rytą jis atsikėlė, apsirengė ir toliau gyveno, tarsi nieko nebūtų nutikę. Savaitėmis jis lankė mokyklą, prižiūrėjo ūkį ir atliko atsakingo sūnaus vaidmenį. Jei ne tyrimas, jei ne įtrūkimai jo elgesyje, jis galbūt būtų pasprukęs. Dabar prisiminkite, kai sakiau, kad tai buvo 5 asmenų šeima. Vienas iš baisiausių šios bylos elementų buvo klausimas, ar Mindaugo vyresnė sesuo, Inga, žinojo, ką jis padarė. Ji buvo išvykusi į mokyklą, kai įvyko nužudymai. Tačiau, kai grįžo namo, ji atrodė nesugrėsta dėl dingusios motinos ir jaunesnės sesers. Iš tiesų, kai policija peržiūrėjo namus, jie rado laiškus, kuriuose Mindaugas ir Inga buvo parašę giminaičiams JAV, prašydami pagalbos persikėlimo į Ameriką. Laiškus, kurių jie niekada neišsiuntė. Vėliau Mindaugas prisipažino, kad jis pasakė Ingai viską. Pasak jo pareiškimo, jie buvo suplanavę parduoti namą ir žemę, kad už gautus pinigus pradėtų naują gyvenimą užsienyje. Bet kai Inga buvo apklausta, ji neigė žinojusi kažką. Teisiškai ji buvo apsaugota. Pagal Lietuvos įstatymus ji galėjo atsisakyti liudyti prieš šeimos narį. Ar ji buvo auka? Ar ji buvo dalis paslėpto plano? Tiesa, niekada nebuvo visiškai išsiaiškinta. Tačiau jeigu neklausi, kur dingo tavo mama ir mažoji sesuo per visas tas savaitės, manau, tai nutapo tam tikrą paveikslą. 1997 metais Inga mirė nuo kraujo vėžio, būdama vos 24 metų. 1996 metais Mindaugas Daunoras stojo prieš teismą. Nepaisant jo jauno amžiaus, tik 18 metų, jis buvo pripažintas kaltu dėl 3 pirmo laipsnio žmogžudysčių. Jo bausmė – mirtis. Tuo metu Lietuvoje dar buvo galiojanti mirties bausmė ir Mindaugas tapo jauniausiu žmogumi šalyje, kuriam buvo paskirtas šis nuosprendis. Tačiau prieš jam atlikus egzekuciją Lietuva panaikino mirties bausmę. Jo bausmė buvo sumažinta iki gyvenimo kalėjime. Daugumai tai būtų buvę istorijos pabaiga, bet Mindaugui liko dar vienas paskutinis skyrius. Kalėjimas nepalaužė Mindaugo. Jis tęsė savo studijas, išmoko anglų kalbą ir rašė laiškus savo močiutei. Jis niekada neparodė gailesčio už tai, ką padarė, bet kažkas jį kankino. 2000 metų rugpjūčio 15 dieną, būdamas tik 24 metų, Mindaugas Daunoras buvo rastas negyvas savo kalėjimo kameroje. Jis pasikorė. Prie jo kūno buvo rasti 3 laiškai. Vienas močiutei, vienas lietuvių politikui, su kuriuo jis laiškai susirašinėjo, ir vienas kalėjimo prižiūrėtojui. Laiškuose nebuvo prisipažinimų, nebuvo atsiprašymų. Jie suteikė žvilgsnį į sutrikusio jauno žmogaus protą, patyrusio didelę traumą ir sumišimą. Jo paskutiniai žodžiai buvo gero linkėjimai ir prašymas dėl šviežių daržovių, atskleidžiantys keistą kasdienybės ir pamišimo kokteilį. Nors laiškai neatsakė apie jo veiksmų motyvus, jie parodė sudėtingą asmenybę, kovojančią su savo pačio jausmais. Po jo mirties Daunorų šeimos namai buvo apleisti. Niekas nenorėjo pirkti namo, kuriame įvyko toks siaubas. Galiausiai jis buvo išardytas gabalas po gabalo, kol nieko nebeliko. Šiandien likę tik tuščia pieva, kur kažkada stovėjo namas. Vienintelis pėdsakas, kas ten nutiko, yra tų, kurie išgyveno atmintyje. Mindaugo Daunoro byla išlieka viena baisiausių Lietuvos istorijoje. Ne tik dėl nusikaltimo pobūdžio, bet ir dėl šokiruojančios tiesos, kurią jį atskleidė. Kartais baisiausi monstrai nėra svetimi, kurie slepiasi tamsoje. Tai tie, kuriais pasitikime labiausiai. Ir kartais reikia būti atsargiems, užmerkiant akis savo pačių namuose. Net ir po 10 mečių Mindaugo nusikaltimai kelia baisius klausimus. Ar visa tai buvo tik dėl pinigų? Ar buvo kažkas daugiau? Kažkas, ko mes galbūt niekada pilnai nesuprasime? Jei ši byla jums pasirodė įdomi, palikite savo nuomonę komentaruose. Kaip jūs manote, koks iš tikro buvo Mindaugo Daunoro motyvas? Ar galėjo būti kokių nors įspėjimo ženklų? Ir jei norite išgirsti daugiau tikrų nusikaltimų istorijų, nepamirškite paspausti patinka, užsiprenumeruoti ir jungti pranešimus, kad nepraleistumėt nei vienos naujos bylos. Būkite saugus, būkite budrus ir pasimatysim kitą kartą.